Taip, turėjom nekokias paskutinės rungtynės ir visi kartu nusprendėm, kad jau pats metas nebejaukaut. Ir džiaugiuosi, kad šiandien tą komandą vykdė. Ir buvom agresyvus, buvom komandiški. Ir kad ir kas nepavyko, bet laimėjom didžiąją rungtynių dalį, nes gerai gynėmės. Girdim, kad jau net išėjus visiems žiūrovams, dar yra likę trys jūsų fanai ložėje, kurie skanduoja: ačiū treneri. Kas ten tokie? Na, Panevėžys mažas, taip kad žiūrovai ypatingai po laimėtų rungtynių mėgsta pasveikinti. Treneri, šiandien Darišas Lavrinovičius žaidė šiek tiek ilgiau ir pakankamai kokybiškai. Na, nežinau, kiek galima vertinti jo žaidimo objektyviai, kai varžovas, sakykime, neblizgėjo, ar ne, bet tokių teigiamų ženklų yra jo žaidime, kaip jums atrodo? Be abejo, sužaidė gerai, žaidė su gera energija ir tiek Darišas, tiek kitų žaidėjų stengiamės išdalinti laiką, nepervarginti, kad visi gautų maždaug vienodai žaisti ir tikrai džiaugiuosi ir už Darišą, ir už kitų žaidėjus, kad sužaidėm gana solidžias rungtynės. Aš to paties ir Darišą iš karto po rungtynių paklausiu, tai ir jūsų pasiteirausiu. Kaip jūs galvojat, kiek yra realu, kad Darišas Lavrinovičius atkrintamosiose varžybose duos tos naudos, kurios, na, tarsi jis ir lyg ir tikėtasi, kad duos komandai? Atkrintamosiose, kiek jūs tikitės pats, kad jisai gali būti naudingas komandai? Aš žinot, sunku, nesu kažkoks prognozuotojas, bet tikimės, dėl to ir šiandien jį leidom, ir dėl to šiandien pateisino mūsų viltis. Tikimės, turim gana nemažą didelių žmonių rotaciją ir tikimės, kad play-off metu, jeigu ne vienas, tai kitas mums padės. Kalbant apie komandos žaidimą, kas labiausiai nervina, likus visiškai nedaug iki atkrintamųjų? Na, vieną iš bėdų panaikinom, šiandien gana neblogai stabdėm greitą puolimą. Aišku, daug įmetėm, važiuoju, mums sunku užpult, bet dar vis tik norisi pagerinti kovą dėl atšokusių kamuolių, nes mes labiau vertinam atšokusius kamuolius, kiek priešininkai atkovojo puolime, tai jie vėl šiandien atkovojo daugiau už mus 11. Ir be abejo, patys galėtumėm paimti daugiau metimų, bet šiandien tokios rungtynės, kad turbūt daug metimų sukrito ir puolime 9 kamuolius nuėmėm, taip kad gal daugiau ir sunku buvo paimti.